Linenmi yra lino, labiau namų tekstilės, prekinis ženklas. Šiuo metu siunčiamas į daugiau negu 50 šalių. Pristatomas tarptautinėse parodose, tokiose kaip Maison Objet, New York Now. Kiek kreipiasi ir tikrai palaikom visą tą idėją pasaulyje visų lietuvių tinklo ir vieni kitiem tikrai reikia padėti. Kartais elementarus patarimas smulkių klausimų gali, kur pradedančiajam atrodo didelė problema, kuris susidūrės kelis kartus, gali išspręsti ją per 5 minutes. 3 metus koncentravomės į savo prekinio ženklo įtvirtinimą Anglijos rinkoje. Po dviejų metų pradėjo kirbėti mintis, kad reikėtų kažkaip užkariauti ir tą Amerikos rinką, visi nori ją patekti. Pradėjom klausinėtis, kas mums galėtų pagelbėti, nes neturėjom jokio supratimo, kaip ten tą biznį vystyti. Situacija susiklostė taip, kad mums teko garbės susipažinti su garbės konsulu Stanley Balzekas. Ir jisai pasikvietė mus atvykti į Čikagą ir pasikalbėti, kuo jis galėtų mums pagelbėti ar bent jau patarti. Mes kaip ir laikom Stanley savo krikštatėviu, tai nebuvo, kad jis labai įsijungė į mūsų tą verslą. Mūsų atveju tiesiog užteko jam su mumis nueiti į dizaino centrą ir paduoti savo vizitinę kaip Lietuvos garbės konsulo. Šiuo metu labai džiaugiamės, mums tai kaip Nobelio premijos laimėjimas nuo lapkričio vidurio. Linenmi produktai yra Galerie Lafayette Paryžiuje parduotuvėje. Tas yra didžiulis įrodymas mums, kad mes sėkmingai 9 metus vystėm savo prekinį ženklą, nes ten patenka tik tai geriausi. Tai yra tikrai tekę gaminti gaminių ir tokiom įžymybėm kaip Celine Dion, Billas Gatesas, Spielbergo žmona mėgsta mūsų labai vieno dizaino rankšluostukus, jau pateikus 3 užsakymus yra. Tai visi šitie pavyzdžiai yra mums tikrai didelis įrodymas, kad darom kažką teisingai ir tuo pačiu darydami kažką teisingai stengiamės Lietuvos vardą garsinti. Tai aš norėčiau padrąsinti visus, kurie turi daug gerų idėjų, gal neturi drąsos pradžioje ir kad tikrai naudoti šituo visu tinklu. Yra milijonas žmonių norinčių pagelbėti, tiek tiem jauniem pradedantiem, tiek savo šaliai.